Nieko panašiai tokio ir tikėjausi, jau matėsi iš Matijošaitytės viešų pasisakymų, kad jie neregistruos. Motyvai yra aiškus. Tai kad jie nežino motyvų, jie nieko visiškai negali paaiškinti. Aš jų klausiu, ar Lietuvos Respublikos konstitucinis teismas gali priimti Europos žmogaus teisų teismo prieš teismui prieštaraujantį išaiškinimą. Jie nei vienas negali atsakyti, jie nieko nežino, nežino nei įstatymų, nei Europos žmogaus teisų teismo praktikos. Tada jūsų pozicija, kodėl jūs turėtumėte dalyvauti rinkimuose? Kodėl aš turėčiau dalyvauti? Dėl to, kad Seimo rinkimų įstatymas ir konstitucija nedraudžia po apkaltos kandidatuoti į Seimą. Strasbūras, Europos žmogaus teisų teismas, ne vieną kartą yra pasisakęs to klausimu. Ne tik tai 11 metų sausio 6 byloje paksas prieš Lietuvą, bet ir daugybė kitų valstybių bylų. Tai ką kalba vyriausia rinkimų komisija, kad šiuo metu reikalingas naujas teisinis reglamentavimas, kitaip jie negali manęs registruoti, tai yra visiškas melas. Šiuo metu nei Konstitucijos 56 straipsnis, nei Seimo rinkimų įstatymų 2 straipsnio 5 dalis Seimo nariui pašalintam apkaltos proceso tvarka nedraudžia būti vėl kandidatu į Seimą. Tai ką dabar darysit? Padaryti tik tai skirtingus sprendimus. O kodėl Konstitucinis teismas priima politinius sprendimus? Aš manau, kad jiems duoti nurodymai, galbūt iš konservatorių, socdemų, liberalų sąjūdžių, kurie inicijavo mano apkaltą. Tai panašiai elgiasi ir šita vyriausia rinkimų komisija, tarkim. Ne? Jūs galvojat, kad tarkim, tai jie nėra laisvi spręsti patys? Man tai kas labiausiai kliūva, kad vyriausios rinkimų komisijos nariai visiškai nemoka aiškinti nei įstatymų, nei kitų teisinių normų. Tai, kas yra išsakoma VRK komisijos pirmininkės Matijošaitytės arba kas viešoje erdvėje yra išsakoma neba tokių konstitucijos aiškintojų kaip Sinkevičius, yra visiškas melas. Aš norėčiau čia dar kartą užakcentuoti. Pakso atvejis visiškai tinka šiandienai mano atveju. Tai tuo metu, kai paksas buvo pašalintas apkaltos proceso tvarka, jisai registravosi kandidatu į Seimą. Tuo metu Seimo rinkimų įstatymas visiškai nedraudė po apkaltos vėl registruotis. Tada Seimas skubos tvarka keičia įstatymo normą ir įrašo, kad po apkaltos sulaužęs priesaiką asmuo niekada negali būti vėl kandidatu į Seimą. Tada paksas kreipiasi į Europos žmogaus teisų teismą. 11 metų sausio 6 dieną Europos žmogaus teisų teismas byloje paksas prieš Lietuvą išaiškina, kad Seimo rinkimų įstatymo norma, draudžianti po apkaltos kandidatuoti, prieštarauja Europos žmogaus teisių ir laisvių konvencijai. Po Strasbūro sprendimo Seimas vėl pakeičia Seimo rinkimų įstatymą ir nustato 4 metus. Po Seimo rinkimų įstatymo 4 metų pataisos 2012 metų rugsėjo 5 dieną Lietuvos Respublikos Konstitucinis teismas priima Europos žmogaus teisių teismo 11 metų sausio 6 dienos sprendimui prieštaraujantį nutarimą ir išaiškina, kad po apkaltos sulaužęs priesaiką negali kandidatuoti. Bet aš manau, kad aš šį VRK sprendimą skųsiu ne tik teismui, bet ir pasieksiu ir tarptautinės organizacijas, lygiai taip pat Europos žmogaus teisų teismą. Ir pabaigai, kaip vienbalsiai VRK net nubalsavo, kaip tai žiūrėjo? Socdemai, konservatoriai dalyvavo. Žinokit, šito tai, kad jie vienbalsiai, mano manimu, aš maniau, kad VRK komisijoje tikrai yra teisininkų, kurie žino įstatymus ir žino, kaip aiškinti teisės normas.
Tai galiu pasakyti, jie tikrai turėtų suprasti, kad 12 metų rugsėjo 5 dienos sprendimas, Konstitucinio teismo nutarimas yra analogiškas 15 metų Rusijos federacinio teismo Konstitucinio teismo nutarimai. O tai rodo, kad Lietuva tikrai nėra teisinė valstybė. Tai yra analogija Rusijos teisiniai sistemai. Ačiū.